kad prieš kameras be šimtų žmonių kojos nedrebėtų ir kalba nestrigtų, dažniausiai tenka mokytis metų metus. Mūsų projekto dalyvės tiek laiko neturi. Todėl vos Andrius išvysta atsipalaidavusius gražuolių veidus, prasideda improvizacijų pamoka. Svarbiausia užduotis merginoms – išlikti savimi. Net jei personažas reikalauja apsimesti morką, elektrostulpu ar Karlsonu. Dabar jau darysim taip. Bus sena ir bus publika. Taip, dabar va čia. Nereikia visiškai atsipalaiduoti, bet nu, nereikia būti susikausčiusiai. Reikia, nu, ta prasme, kaip sakant, iš išorės šnekėti, ta prasme, iš vidaus. Kad ne tai, kad ką sakė, tai ir padariau. Reikia kažkokių savo vidų atskleisti. Baigit raut mane už mano plaukų, nu žali, nu ir ką. Būtumėt jūs morka. Ko man ką jūs skaudo? Natūralu, žali, iš gamtos močiutėgi palaistų. Skaudama. Aš esu mažas pingvinas. Turėjau turėti broliuką Lolo, bet mano broliuko kiaušinį idėją pavadė. Aš skridau pro šalį ir pavogiu, aš esu Karlsonas ir skridau ir atnešiau morką. Kaip per langą įskridau pas ją ir atnešiau šalia pas. O tu morką uogienės nevalgai? Ne. Jis tikra, tai mama nupirko, bet sakiau, sakė ne. Girdėjau, mano šeimininkė sakė, kad vietoj manęs netgi naudinga morkas valgyti. Tave valgo? O tu vibruoji? Vibruoji. Norėčiau, kad dar labiau leistų savo mestis ir nekontroliuoti. Atsiduoti muzikai dar pilniau atsiduoti vaidmenims, dar pilniau leisti savo, nu, nebūt tą blogąją prasme kultūringą. Ir aš, pavyzdžiui, kai prisistatau stulpas, niekas nežino, ar elektros stulpas, ar striptizo barės stulpas. Tai visuomet reikalingi ilgi paaiškinimai, taip toliau. Bet galiu jūs nuvilti, va, esu elektros stulpas. Iš tikrųjų, nemau, kad yra man sunku būti savimi ir atsipalaiduoti, galbūt jau esu tai bandžius teatre, tai galbūt dėl to. Ir stengiuosi visuomet įsijausti, kai to prašo, ypač šiandieną šitas aktoris. Su. Bet vis tiek žinom, geriausia tai būtų paveikslų. Aš tai esu portretinis paveikslas. Aš pozuoju, aš manau, kad aš pati įdomiausia, pati gražiausia, tiksliau pats, nes aš paveikslas, o ne paveikslas. Aš tai norėčiau tave pertraukti, nes aš tikiuosi. Negalima manęs pertraukti, nes aš esu paveikslas ir aš kapau ant sienos ir manim visi gėrėsi, kaip jūs galite mane pertraukti. Nes aš esu nemanau, kad įdomu, kam mums. Aš esu Mikė Pūkuotukas. Ir aš turi... Bet ar tu turi paveikslą kokį? Neturi paveikslą, tu nesupranti, kas yra paveikslas. Ne, bet aš turiu teisę pertraukti, nes aš esu labai populiarus. Ir aš drįstu teikti, kad aš esu populiaresnis negu tu. Iš tikrųjų, apie mane yra kuriami anekdotai, linksmos istorijos, o apie tave... Matai, iš tavęs visi juokiasi, o manim tai gėrisi. O tai gal tu juokingas paveikslas, pavyzdžiui? Ne, aš pats gražiausias paveikslas iš visų. O kas yra pats gražiausias žmogus? Ne tau suprastu, ko tu. Aš skaitau, aš manau, kad aš esu labai gražus. Tai gal ten aš galėčiau būti? Gal kengūrai kokia ir gražus, ar koks stulpas dar pasižiūri, mama. O Mikė Pūkuotukas, tu esi žmogus? Tai ne. Jei turi Vinstono Čerčilio charizmą, Marlono Brando intuiciją, Nerijaus Juškos plastiką, ir sugebi įsijausti į vaidmenį, kaip mokė Konstantinas Stanislavskis. Nėra namų, kurių durys tau neatsidarys. O kaip matote, mūsų iššūkio dalyvės iš kailio neriasi tam, kad išmoktų papirkti kiekvieno jūsų širdį. Aš esu labai laiminga, nes mano sėklą subrandins ir bandys išauginti tikriausiai dar didesnius moliūgus, nes mano genetika labai gera. Tie tavo moliūgai prilygsta mano dideliam pilvui, taip? Beveik. Tai aš tuoj galėsiu tave sulesti. O kas tu esi? Taip, tavo valanda jau žmok tuoj. Tu šneikėk, kol gali, nes aš tai suvarnu.
Tai tu gal nežinai, kiek mes toje galime įsikepti, toje mes toje pačiai suvalgyti. Aš esu varna ir nepaprasta juoda, blizgančiom plunksnom varna. Tai mes su visais tavo draugeliais padarysime varnų pokelį, iš tikrųjų dar spurgų pridėsim ir bus vakarėlis. Mūsų tiek daug, aš visas toj susikviesiu ir nu visiem čia bus, visiem. Taip, tavo trys plaukai nuo galvos lieks pirmi, moliūgas antras. O aš? Šakelis palygės. Aš kažkokio labai konkretaus tikslo nestatau, nes aš atsiduodu būtent procesui, sukuriu erdvę tam procesui ir kiekvienam procese viskas ateina savo laiku. Nei spaudi per daug, nei lauki, tiesiog procesas vyksta. Kad per trumpą laiką iššūkio gražuolės išmoktų išlikti savimi, nepasimestų ir žavėtų aplinkinių savo natūralumu, jos pas Andrių Zebrauską dar sugrįš vienam užsiėmimui. O kol kas, besibaigiant pirmai dienai, mokytojas prisimena pradžioje jau darytus atsipalaidavimo ir emocinio įsilaisvinimo pratimus. Šį kartą skirtumas akivaizdus. Merginų balsai ryštingi, jos daug geriau jaučia vieną kitą. Galbūt Simonai šiek tiek reikėjo, nes mūsų merginų būrelyje jinai kaip ir mažiausiai atsiskleisdavo. Bet jei atvirai kalbant, dabar pastebėjau atliekant užduotis aktorius, tai galbūt mažiausiai galbūt sekėsi Ilmai atsiskleisti, bet vėliau jau pastebėjau, kad neįsivažiuoja, jau pradeda šitą geriau daryti. Visoms mergaitėms buvo tikrai labai naudinga pamoka, išmokom daugybę dalykų ir suvokiam netgi, kaip reaguoti tam tikrose situacijose. Jeigu norit ką nors pasakyti, pasidalinti. Kas dabar kokie? Ne, jeigu ne karštas, tai būtų labai daug energijos dabar iš tikrųjų. Toks pasikrovimas kažkoks toks. Dabar pasakyti ką nors iš balso, tai sakykime ne. Tai ačiū jums už šią dieną. Pirmą kartą buvo vien moteris. Vien moteris, visiškai moteriška kompanija. Tai tuo jinai yra ypatingama. Jūs panašaus amžiaus, gražuolių buketas, tai tuo jinai ypatinga. Kai dingsta, aš maniau, kad jis taip truputį prasivalė, tas oficialumas, ta konkurencija, labai puikiai reiškia ir mintis, ir tokių man buvo netikėtų įžvalgų, kurių kitose seminaruose aš netgi negaudau. Buvo naujų, šviežių kažkokių. Pamokos pabaigoje Deimantė užsiminė, kad jeigu dabar tektų balsuoti prieš kurią nors projekto konkurentę, visos dalyvės tam pasakytų griežtą ne. Kelti maišto, kad netektų balsuoti, bent kol kas merginoms nereikės, kadangi Renatos Jurkutės išlikimui projekte jos balso teisės neturi. Užtat Renatai yra suteikta galimybė papasakoti draugiams savo versiją. Realiai buvo tokia situacija, kad pagal kontraktą mes negalime turėti viešai platintų nuotraukų, kurios yra gal nepadorios šiek tiek, sakyčiau, tokios ar netgi truputėlį apsinoginusios, ko čia kaip buvo tokia panaši provokacija, ne provokacija tokia mano gyvenime, kur aš pasirašiau, tiesiog aš norėjau turėti savo gražių nuotraukų, kaip kad ir kitos pas mus norėjo, kad ir šio realybės šou, nes nesitikėjo, kad jos bus viešai platinamos, visas merginas nori tokių savo gražių nuotraukų, tik dėjo tas mano asmeninis archyvas buvo paviešintas ir merginos niekados nesifotografuokit neturėdamos sutarčių, kad tos nuotraukos priklauso tik jums. Jeigu taip įvyktų, kad jūsų nuotraukas kažkas išplatintų, tos, kurių jūs nesutinkate, realiai jūs visada galite kreiptis į policiją, duoti skundus ir niekados netiliekit. Esmėje, tai aš ir esu padariusi, kol kas yra kiteisminis procesas ir dėl to aš nelabai noriu čia dalyvauti, nes realiai tai ant ribos tokios ir aš galėčiau čia iškristi. Tai galėtų neleisti man dalyvauti.